Extra kill. Always. Extra kill. Prepare to fight. Kaip negera numirti pirmiau. Nieko, toj būsi prikeltas. Padėta bombėk, davai lekam išminau. 30 seconds.
Ach, kaip negera numirti pirmam. Nieko, toj būsi prikeltas. Prikeltas. Three minutes remaining. Headshot. Prepare to fight. Nieko, toj būsi prikeltas. Kaip negera numirti pirmam. Nieko, toj būsi prikeltas. Nieko, toj būsi prikeltas. Prepare to fight.